Štai ir paskutinė mūsų mokymo ir bendros kelionės šita tema diena. Aš tikiu, kad jūs kažką sužinojote naujo, kad tai jums patarnavo ir patikėkite patarnaus ir toliau. Ir aš tiesiog noriu jūs dar kartą paraginti. Aš žinau, kad ne vienas iš tų, kurie klausotės šio įrašo, žinote, kad Dievas iš tikrųjų tai yra geras. Kad Dievas yra geras ir jūs jums yra paruošęs gerus dalykus. Bet jūs nesuprantate, kaip iš to taško, kuriame esate šiandien, patekti į tą vietą, kur tas Dievo gerumas iš tikrųjų realiai reiškiasi. Kur jūs, kaip sakant, galite džiaugtis Dievo gerumu gyvųjų žemėje. Štai, aš jums duodu vieną iš įrankių. Įsigilinkite į šitą žinę, tegul jinai tampa jūsų apreiškimu, pamatysite, kaip pasikeis viskas jūsų gyvenime. Ir mes šią savaitę kalbėjome apie tai, kad Dievas yra tiek teisingas ir tiek ir maloningas. Tie dalykai nesikeičia. Dievas yra, buvo ir bus teisingas Dievas, Dievas yra, buvo ir bus maloningas Dievas. Ir Dievas iš savo teisingumo neatleido mūsų nuodėmių, kurios visada buvo pasibjaurėjimas Dievui, suprantate? Aš noriu pasakyti, kad Dievas, būdamas teisingas, negalėjo palikti nuodėmės nenubaustos. Jis netiesiog šiaip savo pasigailėjo žmonių ir nebeiskaitė nuodėmių, bet nuodėmės, visų žmonių visos nuodėmės buvo nubaustos ant Jėzaus Kristaus, Jėzuje Kristuje. Ir kadangi paskartosiu, Dievas yra, buvo ir bus teisingas, tai kadangi ant Dievo sūnaus kūno buvo įvykdytas teisingas ir teisėtas nuodėmės teismas, Dievas mūsų nebebaudžia ir nebeteisia už nuodėmės, kadangi jis yra teisingas Dievas. Jis jau teisingai nubaudė nuodėmę savo sūnaus kūne ir jis būtų neteisingas, jeigu baustų mus ar ant mūsų piktų už mūsų nuodėmės. Suprantate, ką noriu pasakyti taip? Dievas teisingai elgėsi. Nuodėmė buvo uždėta ant Dievo sūnaus, jis pats tai leido padaryti. Tėvas nubaudė nuodėmę ant sūnaus, visas nuodėmės, visas teismas buvo patrauktas prie jo. Todėl labai daug krikščionių, gerų nuoširdžių, tikinčių, pasišventusių krikščionių nepatiria Evangelijos jėgos, o Evangelija, kaip Paulius sakė, yra jėga išgelbėti kiekvienam, kuris tiki. Ir čia ne tik kalbam apie amžiną išgelbimą, kas be abejo yra pirmiausia. Tai yra išgelbimas, kuris reiškiasi kiekvienoje tavo gyvenimo srityje, taigi paskartosiu daugybę. Dorų, gerų krikščionių nepatiria tos gelbstinčios Evangelijos jėgos savo situacijose kasdienybėje, kadangi jie negirdėjo tos tikros Evangelijos. Evangelijos, kurią skelbė Paulius, Evangelija, kuri atpalaiduoja jėgą, ne žmogaus, bet Dievo jėgą. Daug tikinčių žmonių meldžiasi, sako, Dieve, kaip yra, kažkas turi būti daugiau, taigi tu, raštėsi kitoks, tu kišėsi žmonių gyvenimą, tu esi realus, tu tikras, yra tiek liūdėjimo. O kur ta trūkstama grandis, kodėl pas mane taip sunkiai viskas veikia? Ir aš tau sakau, tu nepažįsti Dievo, tu negirdėjai tikros Evangelijos. Va čia reikia pradėti viską keisti ir tvarkyti. Dievas iš tikrųjų yra labai geras Dievas. Jis yra geras Dievas, o dėl Jėzaus Kristaus jis tau yra tik tai geras. Ir jis turi tau geresnį gyvenimą tau paruošti, negu tu patyrėjai ir negu tu net drįsai pasvajoti. Ir jeigu tau šiandien sunku suvokti, kaip nuo tos vietos, kurioje tu esi dabar, patekti ten, kur veikia tie pažadai, tai čia yra pradžia. Todėl aš visiškai absoliučiai užtikrintas, galiu pasakyti ir garantuoju, tos tiesos, kuriomis dalinausi, tu jas priimsi ir jos pakeis tavo gyvenimą, pamatysi. Tai yra atsakymas į daugelio žmonių maldas. Ir Dievo gerumą man pačiam padeda suprasti mokymas dvasia, siela ir kūnas. Ir aš jums labai siūlyčiau taip pat jį įsigyti, gilinti, skaityti, suvokti, nes tai yra esminiai dalykai, kurie paaiškina, kaip mes šiandien galime gyventi naujosios sandaros sąlygomis, kaip krikščionybė veikia mūsų gyvenime. Jono 4:24 sako, kad Dievas yra dvasia ir tie, kurie jį garbina, privalo garbinti jį dvasioje ir tiesoje arba dvasia ir tiesa. Tai vat reikalas tame, kad Dievas, kuris tave myli, kuris tave visą laiką laimina, kuris yra tau geras, matai, jis žiūri į tavo širdį į toks, koks tu esi savo dvasioje, o ne į tavo išorinį elgesį, ne į tavo pliusus minusus, ne į tavo stiprias ar silpnas pusės. Problema tame, kad mes į save taip nežiūrime. Mes tapatiname save su tavo senaja prigimtim, su savo įpročiu gyventi, įpročiu jaustis, su tuo, kaip mes save buvome įpratę matyti, kuo mes save buvome įpratę laikyti. Mums tai mes esame tikrasis aš. O Dievas žiūri tave ir žiūri tavo iš naujo atgimusią dvasę ir elgiasi su tavim taip, pagal tai, koks tu esi dvasė, supranti, kur yra esminis skirtumas.
Tai nereiškia, kad Dievas kažkaip nepastebi ir nesupranta ir nemato, vat, kok, tavo minčių, tavo elgesio ir taip toliau. Ne, Dievas mato viską ir žino viską. Bet jis, kuris pats yra dvasia, bendrauja su dvasia, tavyje supranti, su tavo iš naujo atgimusia dvasia. Ir vat vėl čia jau gaunas įžanga į mano mokymą dvasia, siela ir kūnas ir man tikriausiai reikėtų sustoti, nes jeigu aš pradėsiu apie tai kalbėti, aš kalbėsiu dar 6 savaitės be pabaigos, be sustojimo. 1 Samuelio 16:7 sako, kad žmogus žiūri į išorę, į išvaizdą, bet viešpats žiūri į širdį. Dievas viską mato kitaip, negu tu matai, negu tu esi įpratęs matyti, pasitaisysiu. Nes Dievas, kuris yra dvasia, į viską žiūri dvasios akimis, tai yra jis viską mato iš vidaus, į išorę. O mes, kaip esame įpratę, viską vertiname pagal tai, kaip atrodo išorėje, save taip pat. Džiaugiamės, kad klausotės mūsų kanalo. Tam, kad nepraleisti sekančio video, būtinai užsiprenumeruokite kanalą. Reikia paspausti raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti ir paspauskite varpelį, kad gauti pranešimą apie naują video. Puiki naujiena! Išleidome pirmąją Andrew Womack knygą lietuvių kalba – Tikroji Dievo prigimtis. Daugiau informacijos po pamokslo. Pastovius klausytojus kviečiame prisijungti prie proto atnaujinimo Dievo žodžių studijų pagal Harris Biblijos koledžio medžiagą. Daugiau informacijos po pamokslo. Ir tai yra nepaprastai svarbu, tai būtina žinoti, todėl, kad tada tu suvoki, kodėl Dievas tau neįskaito nuodėmę, supranti? Nes tavo naujai atgimusi dvasiai nenusideda. Nėra tokios nuodėmės, kurią jinai padarė. Jinai nedaro nuodėmė, jinai yra nenuodėminga, šventa ir tyra. Ir Dievas bendrauja su ja, su tavo dvasia, supranti. Todėl net jeigu mes, sakysim, nusidedame mintise arba nusidedame realiai kažkokiu tai veiksmu, mes vis tiek galime drąsiai prisiartinti prie malonės sosto tam, kad rastume malonę pagalbai tuo metu, kai mums jos reikia. Todėl, kad mes malonės sostas yra Dievo sostas, Dievas yra dvasia, mūsų dvasia artinasi prie Dievo sosto, suprantate? Dvasia, kur yra nauja ir pakeista ir kurie nėra nuodėmės. Todėl Paulius ir sako, kad tu gali prieiti prie malonės sosto ir gauti pagalbą, kai reikia, ne tada, kada tu viską gerai padarėjai, kai tu esi vertas malonės visada. Ir tai buvo ta didžiausia kliūtis, kurios aš niekaip negalėjau veikti, man buvo sunku tai suvokti. Aš va taip ir tą padariau, ne taip ir toks aš, ir šioks yra noks, o parašyta. Artinkitės drąsiai prie malonės sosto, kad gautumėte pagalbą reikiamų metu. Tai kad aš nesijaučiu vertas tos pagalbos. Aš kaltas, man gėda. Todėl kada aš visą laiką save tapatinau, nu kaip, su ta savęs dalimi su siela ir su poelgiais, kaip aš elgiuosi, kaip aš galvoju. Su tuo, kaip aš jaučiuosi, su tuo, ką aš galvoju apie save, apie žmonės, apie situacijas. Ir aš vat visas išvadas darydavau remdamasis būtent tuo. Bet raštas aiškiai sako, kad žmogus yra trivienis. Žmogus yra sudarytas iš trijų dalių. Iš dvasios, iš sielos ir iš kūno. Taigi kūnas yra vat ta mūsų asmenybės dalis, nu, kurią visi mato. Mes, kaip sakant, matome vienas kito kūną. Ir kūnas yra ne tik išvaizdas, toras plonos ten, rudos, mėlynos akys, ilgi trumpi plaukai, bet kūnas yra taip pat. Aš vadinčiau ir tai, kaip mes elgiamės, taip, mūsų elgesys. Ir todėl mes ir darome tokias išvadas, nu kaip tas žmogus elgiasi, nu tai kas tokį žmogų šis gali kad nors mylėti. Ir yra kita dalis, kuri vadinama siela ir mes ją linkę vadinti tuo vidiniu žmogum, tai yra tai, kokia yra mūsų asmenybė. Ir kiekvienas iš mūsų žinome, ką reiškia tas vadinamas širdies skausmas. Sakysime, galbūt niekas tavęs nesužeidė išoriškai, tavo kūnas yra nepažeistas, bet tu gali tiesiog nepakelti galvos nuo vidinio skausmo. Skauda siela, jausmai, emocijos, slegiančios mintis. Ir aš manau, kad kiekvienas žmogus, kuris gyvena šitoje planetoje, puikiai supranta, kad yra va tie dalykai, tiek yra kūnas, tiek yra siela. Nu ir kiekvienas iš mūsų galime daugiau mažiau gerai jas atskirti, apibrėžti, suprasti, kaip jos funkcionuoja. Ir mums nesudaro vargo suprasti, ar mes esame pavalgę, ar mes esame pavargę, ar išalkę, ar norime miego, ar jaučiamės linksmi ir liūdni, mes visą tai žinome. Tie dalykai puikiai mums pažįstami. Ar tu esi liūdnas ar džiaugsmingas, ar nusiminęs, ar pakilėtas, ar jauti entuziazmą, kai galvoji apie vieną ar kitą dalyką, ar tiesiog net nenori tą pusę eiti. Aš noriu pasakyti, mes dažniausiai žinome, kas vyksta mūsų kūne ir mūsų sieloje. Bet jeigu pradėtume kalbėti apie tai, kas yra dvasia, kokia mes esame dvasia,
daugelis žmonių net nesusivokia, kad ta dvasia iš viso egzistuoja ir kaip ją atskirti, kaip sakant, kaip ją atpažinti, su kuo ta dvasia yra valgoma. Jonas 6:63 yra rašto vieta, kurią kiekvienas krikščionis pakartosiu turėti žinoti mintinai. Kūnas arba kūno pastangos, jos nieko nereiškia, jos netneša jokios naudos. Bet žodžiai, kuriuos jums kalbu, jie yra dvasia ir gyvenimas arba dvasia ir gyvybė. Taigi, čia Jėzus mums aiškina, kad dvasia yra atpažįstama per žodį. Žodžiai, kuriuos jums kalbu, yra dvasia ir gyvenimas. Dvasia yra matoma, dvasia kontaktuoja su mumis, dvasia mus pasiekia per žodį, kaip žodis. Ne tavo savijautos, ne tai, kaip tu jautiesi, atskleidžia tau, kas vyksta tavo dvasioje, ne. Tai parodo žodis. Taigi, šitoj vietoj, suvokiant save, kas tu esi dvasioje, kokia yra dvasia, tavo kūnas čia padėti, nelabai gali. Tavo nuotaikos, tavo savijautos, ar tu esi ligotas, ar tu esi sveikas, ta prasme, ar tu esi pavargęs, ar tu nesi pavargęs, tai tau neatskleidžia, kas vyksta dvasioje. Tai atskleidžia žodis. Ir galiu pasakyti, mano gyvenime tai buvo vienas iš tų lūžio taškų, galbūt esminis lūžio taškas, kad aš pagaliau supratau, kodėl Dievas mane myli, kodėl Dievas man viską atleido, kodėl Dievas ant manęs niekada nepyksta, kodėl Dievas visą laiką yra man tik geras. Ir ką reiškia gyventi dvasia? Ką reiškia būti dvasiniu žmogumi? Ir kaip veikia tikėjimas? Iki to rašte, kaip informacija, aš aiškiai mačiau, kad aš su Dievo teisumas. Dievas padarė mane teisiu. Nėra jokio pasmerkimo tiems, kurie yra Jėzuje Kristoje, bet aš nesupratau, o kaip tai veikia, kodėl taip yra? Ir tik po to, kai suvokiau, kad gimstant iš naujo, Dievas pakeitė mano dvasę ir Dievas, kuris yra dvasia, bendrauja su mano dvasioje esančia dvasia, kuri yra aprengta Dievo sūnaus teisumu, aš supratau, kaip tai veikia. Visą laiką aš buvau labai kūniškai mąstantis žmogus. Gerai padariau, blogai padariau, vertas, nevertas. Aš nemačiau, kaip dvasinis žmogus tai yra. Aš nemačiau savęs Dievo apreiškimo šviesoje. Aš tiesiog turėjau didžiulį intelektualinį Dievo žodžio bagažą. Nes visą laiką, net ir būdamas tokio, kaip sąmoningai apsisprendučių krikščionimi, kokio aš buvau didžiąją savo gyvenimo dalį, aš mačiau, kad mane erzina tie ir kiti žmonės. Nors tie žmonės iš esmės yra kaip ir geri, bet kodėl jie mane erzina, kodėl man taip sunku su jais bendrauti, net su tais gerai žmonėmis. Jiems pastoviai ko nors iš manęs reikia, pastoviai reikia mano pagalbos, o man norisi kažkaip atsitraukti ir pabūti šiek tiek nors vienam. Aš ir čia supikau, aš ir tą negerai padariau. Ir aš numačiau savo minusus. Va, aš žinau, kaip aš jaučiausi. Ir aš supratau, jeigu aš taip jaučiuosi, aš save matau, tai Dievas mane dar labiau žino. Jisgi mato mane kaip keurą. Ir aš, mano nuomonė, buvo neįmanoma, kad aš Dievui patikčiau, kad Dievas mane mylėtų. Ir kai Biblija sako, kad Dievas mane pamilo taip, kad atidavė sūnų, aš taip supratau tai kaip faktą, kadangi Rartas sako, bet kaip realiai jis gali mane mylėti, už ką mane mylėti? Aš pats į save dažniausiai žiūrėti negaliu, aš save vos pakenčiu. O Dievas taigi viską mato keurai. Tai kodėl jis mane turėtų mylėti? Man tie dalykai niekaip nesusivesdavo į vieną. Tai buvo amžinas vidinis konfliktas. Ir taigi, tada, kada aš suvokiau, kad Dievas yra dvasia, kai aš gavau šitą prieiškimą, ir kada aš turiu pakeistą dvasę ir jis su manim bendrauja, su mano tą pakeistą dvasę, štai kada viskas susitvarkė. Ir tada man pasidarė aišku, kad va tai apie kalbą raštas, kad visi seni dalykai praėjo, štai visa nauja atsirado. Kad kas tik yra Kristuje, tas yra naujas kūrinys, štai kur tas naujas kūrinys yra, jis yra dvasioje. Mano siela tikrai dar nėra naujas kūrinys, mano kūnas akivaizdu, kad jis nėra naujas kūrinys. Tai mano dvasia yra tas naujas kūrinys, kur visi seni dalykai praėjo, pasibaigė ir štai visa nauja atsirado. Nes tuo metu, kai gimsti iš naujo, o gimimo iš naujo metu, į žmogų įžengia nauja dvasia, dvasia iš Dievo. Supranti? Va tai ir pasikeičia. Bet tuo metu nepasikeičia tavo kūnas. Ir kaip aš jau sakiau, jeigu tu buvai storulis, iki tol, kol gimė iš naujo, tu ir būsi storulis. Nebent paskui ten pakeisi dietą, pradėsi mankštintis. Jeigu tu buvai kažkoks ten, juodaodis ar baltodis, toks ir būsi. Jeigu buvai vyras ar moteris, ir būsi vyru ir moterim, nors dabar yra norima galvoti kitaip. Bet nuo to tavo lytis tikrai nepasikeičia. Ir tavo siela nepasikeičia. Siela nepasikeičia akimirksniu. Tai yra, tu nepasidarys taiga protingas. Tu nepradi visko žinoti. Pastavėlė, kad tie patys atsiminimai supranti prote, kur yra. Taip atmintis lieka tokia pat.
Atgimęs iš naujo žmogus, kurio dvasia pasikeičia, taip ir prisimina savo vaikystę, kūdikystę ir ten savo pykčius ir konfliktus su giminaičiais, jūs nepradedagi prisiminti mano praeities tiesa. Taigi, gimę iš naujo mes neprarandame, kažkaip nėra pakeista mūsų ta asmenybė, tai nėra, kas buvo kūrybingas, tas ir lieko kūrybingas, kas buvo linkęs į vienus dalykus, tas ir lieka linkęs į tos pačius dalykus, siela jinai nepasikeičia. Taigi, laiške Tesalonikiečiams 5.23 yra aiškiai išvardintos vat, visos tos trys žmogaus dalys. Aš meldžiu Dievą, kad viskas tavyje, tiek dvasia, tiek siela, tiek kūnas, būtų išsaugoti be dėmės, kol grįš viešpats Jėzus Kristus. Taigi, tavo dvasioje vyko tas dalykas, kad tu tapai naujų kūrinių Jėzuje Kristuje, visa, kas sena praėjo, štai nauja atsirado. Ir įsidėmėk, tačiau nepasakyta, kad palaipsniui prasidėjo procesas, kurio metu seni dalykai nunyks, nustos galioti, o štai nauji vat pradės veikti ne. Tai yra būtasis laikas, tai vyksta iš karto akimirksniu. Sena dvasia yra pašalinama iš tavęs, ta dvasia, kuri buvo atskirta nuo Dievo. Ir į tave įžengia visiškai nauja ir tobla dvasia. Taigi raštas ir kalba, kad Dievas siuntė savo dvasę, savo sūnaus dvasę į mūsų širdis. Mūsų širdis yra va, tas mūsų vidinis žmogus, kuris yra sudarytas iš sielos ir iš dvasios. Taigi Dievas siuntė Jėzaus Kristaus dvasę į mūsų širdis, kuri šaukėsi Abba Tėvę. Vadinasi, mes turime sūnaus dvasę, kuri pažįsta Tėvą, kuri bendrauja su Tėvu. Ir pirmame laiške Jonas kalba, kad mes drąsiai stovėsime teismo dieną, kadangi mes esame tokie kaip jis dabar šitame pasaulyje. Tai vadinasi, dabar šitame pasaulyje mes esame tokie kaip jis, kaip kas, kaip Jėzus. Dėl to sako, mes teismo dieną mes drąsiai jausimės, mums nėra ko bijoti. Tai čia vėl apie ką kalbama, tavo kūnas nėra toks kaip Jėzus šiandien. Ir tavo siela, tavo mintis, tavo savijautus irgi toli gražu neatspindi Jėzaus minčių ir savijautų. Bet tavo dvasia yra. Jei įžengė sūnaus dvasia, Dievo sūnaus dvasia, todėl ir šiandien savo dvasiu tiesi toks kaip Jėzus. Ir tau nereikia bijoti Dievo teismo, tu ten drąsiai jausiesi. Pažiūrėkite, Jonas sako, ne mes tokie būsime kažkada, kai būsime danguje, ne, sako, dabar, šiandien. Šitame pasaulyje esame tokie kaip jis. Žiūrėkite, negi jūs galvojate, kad šiandien Jėzus taip atrodo, va, toks su ansvariu, su sudribusia oda, maišeliai po akimis, plikė ten, sugedę dantis ir taip toliau, pas ką taip yra. Ne, Jėzus turi tobulą, perkeistą kūną. Jo kūnas yra kitoks negu tavo. Ir mes turime tą pažadą, kad per akimirksnį mūsų šitas vat, mirtingas kūnas bus pakeistas. Mes būsime apvilkti nemirtingų kūnų, negendančių kūnų, amžinų, tobulų, kuriame nėra būtent maišelių pokimis, sudribusios odos, apgamų, spogų ir sugedusių dantukų taip pat. Taigi, iš tikrųjų, tu netaip jau ilgai vadėvėsi va šitą kūną, kokį dabar turi, taip, kad dar pasidžiauk juo, o paskui būsi aprengtas gražių, negendančių amžinų ir tobulų kūnų. Ir taip pat tavo siela šiandien nėra tokia kaip Jėzaus Kristaus siela. Siela tai yra emocinė ir mentalinė žmogaus dalis tiesa. Pirmas laiškas Korintiečiams 13.9 sako, nes dabar, kol gyvename šitame svietė, mes žinome tik iš dalies ir pranašaujame tik iš dalies. Bet toliau kalba laiškas korintiečiams, kai tobulumas ateis, tai prasme, kai tu gausi tobulą kūną, sako, tu viską pažinsi, tu žinosi viską taip, kaip pats esi pažintas. Tavo pažinimui nebebus ribų. Akivaizdu, kad tavo siela va šiandien netitinka šito prašymo tiesa. Šiandien tu tikrai nėra, kad tu žinai viską. Pasižiūrėjai, pavyzdžiui, bet kokiu klausimu ir viskas tavo aišku. Taip nėra. Bet tai bus, kai gausi pakeistą kūną, supranti, siela bus atnaujinta irgi. Bet būtent su tavo dvasia yra ne taip. Raštas sako, kad tu turi sūnaus dvasę. Į tave įžengė paties Jėzaus Kristaus dvasia. Todėl ten yra viskas taip, kaip yra pas Jėzus. Supranti, ten pats Jėzus yra. Tu toks ten ir esi tobulas. Ir kartai žmonės klausos ir sako, nu ką čia per nesąmonės, neturiu aš Kristaus dvasės, jūs ką juokaujat. Nu tai tu nesi išgelbėtas tada. Romiečiams 8.9. Kas neturi Kristaus dvasios, tas nėra jo. Vadinasi, neįmanoma priklausyti Kristui, neįmanoma būti jo, neturint Kristaus dvasios. Efeziečiams 4.24 ir sako, kad taigi apsivilkite naujoju žmogumi, čia kalbama apie dvasę, ne apie sielą, ne apie kūną. Naujoju žmogumi, kuris yra sukurtas toks kaip Dievas, teisume ir tikrajame šventume. Žiūrėkite, teisumą ir šventumą reikia apsivilkti, o ne užsitarnauti. Teisumas nėra užtarnavimas, nėra pelnomas.
Ir šventumas pasirodo irgi nėra va, tavo rankų darbas. Tai nėra tavo poelgiai. Sako, reikia apsivilkti teisumu ir tikruoju šventumu. Ir visa tai yra tavo dvasioj. Ir vėl noriu atkreipti dėmesį, kad tai yra nu, ne procesas. Tu jau esi teisus, tu ne taip, kad teisėjai ir kiekvieną dieną vis daraisi teisėsnis, o jau prieš mirtį visai jau teisus būsi. Ne, iš karto. Ir žiūrėkite, tada sugretinkime visą tai su to, ką kalba Jonas, kad Dievas yra dvasia ir tie, kurie šlovina Dievą, kurie garbina Dievą, privalo jį garbinti dvasio ir tieso. Nepasakyta, kad tie, kurie vat, garbina Dievą, būtų gerai, kad garbintų jie dvasio ir tieso. Arba jeigu pasistengs, tai va tegul, jeigu jiems išeina, tegul garbina dvasio ir tieso. Ne. Čia bent jau angliškam vertime aiškiai pasakytas reikalavimas privalo. Dievas kitaip nėra garbinamas, suprantate? Dievas yra dvasia ir jeigu tu su juo bendrauji, jeigu tu jį garbini, tu gali tai daryti tik tai savo dvasioje. Ir tiesoje niekaip kitaip tai nevyksta. Kodėl taip yra? Todėl, kad Dievas, kaip mums pasakyta, yra dvasia. Ir tik tai tai, kas yra tavo dvasioje, dvasinė tavo asmenybės dalis, ta pakeista dvasia, kuri pati yra sukurta teisume ir tikrajame šventume ir garbina Dievą. Su juo kalbasi, supranti. Tarp tavo dvasios ir Dievo dvasios iš vis nėra jokių kliučių. Nereikia prasimelsti, nereikia prasilaužti, nereikia artėti prie Dievo. Nu kažkaip nereikia laukti Dievo. Tavo dvasioje vis laik yra kontaktas su Dievu. Kiek tavo siela tai atskiria ir atpažįsta, tai čia kitas reikalas. Ir aš tau galiu pasakyti, kad Dievas elgiasi su tavim pagal tai, koks tu esi dvasioje, supranti, kas yra. Todėl Dievas visada atsako tavo maldas. Kristus buvo nubaustas, Kristus buvo atstumtas. Man nebereikia to išgyventi ir patirti. Taip, aš ir šiandien, kiek mano protas neatnaujintas, kiek mano siela klaidžioja, kiek mano siela yra blaškoma emocijų, kiek aš leidžiu, kad tai vyktų. Taip, aš nusidedu, aš supykstu, aš galiu įsižeisti, aš galiu neatleisti, aš galiu pulti depresiją ir tai yra nuodėmės pasiekmes. Tai yra nuodėmė ir nuodėmės pasiekmes, suprantate? Ir tie dalykai įtakoja mane, pavyzdžiui, žmogus, kuris ilgai linkęs depresuoti ir ilgai būna įsiskaudinęs ir supykęs. Nu, jo kūnas į tai reaguoja, atsiranda įvairūs, būtent sutrikimai įvairių kūno funkcijų lygyje, atsiranda lygos, taip. Bet Dievas dėl to manęs nebaudžia, Dievas ant mes tiek nepyksta, nes jis bendrauja su manim ir elgiasi su manim pagal tai, koks aš esu dvasioje, o ne pagal mano sielos siautėjimus. Ir raštas sako, kad mes esame užanspauduoti šventąją dvasę. Suprantate, kaip pat į mūsų įžengė ta dvasė, kuri yra Dievo sūnaus dvasė ir šaukė Abba Tėvę, sako, mes visą tai mums yra užanspauduota. Taip, kad joks išorinis veiksmas, niekas, kas vyksta išorėje, negali padaryti įtakos mūsų dvasiai. Jinai nėra nei supurvinama, nei kažkaip paveikiama, nei sužalojama, nei sugadinama. Ne. Todėl net jeigu aš, būdamas pakankamai kvailas, lendu į nuodėmes, elgiuosi kvailai, priimu kvailus sprendimus, pasiduodu emocijom ir dėl to patiriu daugybę nemalonumų, dėl to pats sėju tos negerus dalykus savo gyvenimą. Arba jeigu aš einu, nu, velnės mane puola, ta prasme, ir aš su išprovokuojamas tą puolimą, aš nesakau tikėjimo. Ir vyksta daugelis visokių dalykų, jie gali padaryti įtaką mano sielai, tam, kaip aš jaučiuosi, tam, ką aš galvoju. Be abejo, jie gali paveikti mano kūną, bet niekas tai jokių būdų nepadaro jokios įtakos mano dvasioje. Jis yra užanspauduota. Jis yra saugi ir nepaliečiama. Ir matote, kadangi dvasia yra tobula, aš pasikartosiu, ten yra paties Jėzaus Kristaus dvasia, yra tobula. Tai ta tavo dvasia netobulėja dėl to, kad tu daugiau skaitai raštą, daugiau meldiesi. Ne. Tai, kaip sakant, tavo dvasiai nieko neprideda ir nieko iš jos netima. Bet tai keičia tavo sielą. Nuo kurios priklauso, ar tai, kas yra dvasia, pasieks tavo gyvenimą, ar ne, ar darys realią įtaką tau, ar ne. Taigi, kodėl visą tai pasakoju? Aš noriu jums pasakyti, kad Dievas, kuris yra dvasia, bendrauja su mūsų naujai atgimusia dvasia. Todėl Jonas ir sako, kad su Dievu, kuris yra dvasia, bendrauti galima dvasioje. Tai yra Dievą, galima garbinti tik dvasioje ir tiesoje. Kitaip nebūna, supraskite. O dvasia, tu esi aprengtas kuo? Tikruoju teisumu ir tikruoju šventumu. Taigi, kai tu bendrauji su Dievu, kai tu kreipiesi Dievu, kai tu ateini maldoje ar dar kažkaip kitaip pas Dievą, kaip sakant, atsistodamas ant to, kas tu esi dvasia, pas tave nėra jokios gėdos.
tu nesi prislėgtas, tu nesijauti nevertas, tu negyveni po pasmerkimu, tu pats savęs nekaltini, supranti, nes tavo dvasia yra aprengta Dievo sūnaus teisumu ir tikrų šventumu. Ir vat, kai tu artinėsi prie Dievo ir skait, Dieve, Dieve, atleisk man, vėl, aš žinau, aš toje pavyzdžiui, vėl aš prisidirbau, nu kiek kartų, kiek tai tęsis, Dieve, padėk man. Dieve, aš vėl tai padariu viešpatį ir tą prisimenu ir aną prisimenu, atleisk man, Dieve, žinai, ką tai reiškia? Tai meldžiasi ne tavo dvasinis žmogus, supranti? Ne tavo dvasinis žmogus, tu nesikreipi į Dievą, remdamasis į to, kas esi dvasioje. Sakysime taip, tai malda yra ne dvasinė malda. Sakysime taip, tai nėra dvasinio žmogaus malda, tai yra sielinė malda, bet ne dvasinė. O Jonas sako, kad su Dievu, kuris yra dvasia, privaloma bendrauti dvasioje ir tiesoje. Matote, kas yra? Jeigu mes norime rezultatų, nu, kaip sakant, mes turime elgtis taip, kaip, nu, kaip pasakyta, mes turime pasitikėti Dievu. Dievas sako, aš esu dvasia, aš jums daviau naują dvasę, su manim bendraujam yra tik dvasioje ir tiesoje. Tik. Mums atrodo, kad su Dievu yra bendraujam ir visaip kitaip ir religija skatina mums tą nuostatą, bet tai nėra tiesa. Kodėl tai svarbu suvokti? Žiūrėkite, nu didžiai dalimi visa bažnyčia yra išmokyta, kad reikia eiti prie Dievo, suvokti, kas yra Dievas, o kas yra tu, kirmėlė, šiukšlė, nevertas. Dievo malonės ir atleidimo reikia ateiti ir, žodžiu, nu, išpasako Dievui viską, visą tą savo nevertumą, visą savo klaidas ir laukti Dievo pasigėlėjimo ir susimylėjimo. Tai yra, religija moko mus bendrauti su Dievu kūniškai, supraskite, kūniškai. O Dievas yra dvasia, su juo bendrauti privaloma dvasioje. Kitaip, tai netgi nėra bendravimas. Mums atrodo, kad tai yra bendravimas, bet iš tikrųjų tas bendravimas nevyksta. Ir anglų kalboje čia taip gerai išversta, jūs privalote šlovinti jį dvasioje ir tiesoje. Privalote. Tai yra, nu nėra pasirinkimo, suprantate? Nėra taip, kad jeigu noriu šlovinu, nenoriu nešlovinu dvasioje tiesoje. Noriu tiesiog su Dievo, nu kaip sielinė asmenybė kalbuosi, va prisimenu, kažkur ten kapstausi savyje, nieko panašaus. Tai nėra bendravimas su Dievu. Su Dievu privaloma bendrauti dvasioje ir tiesoje. Nes jis pats yra dvasia, kitur su juo nėra bendraujama. Kol Jėzus Kristus negrįš, arba kol mes neprisikelsime, mes neturėsime nei atnaujinto kūno, nei pakeistos sielos. Kūno ir sielos junginys Biblijos kalba vadinama kūniškumas. Suprantate? Ir tai nebus pakeista, tai vis laik yra nuodėminga, tai yra paveikta nuodėmės, tai yra, kaip sakant, negrįžtamai sugadinta. Su Dievu dėl to ir bendraujama dvasioje, tol kad dvasia yra kitokia. Dvasia yra Dievos, tokia kaip Dievo sūnus, kaip Jėzus Kristus. Dievas gali bendrauti su kažkuo, kas yra toks kaip jis, su savo sūnaus dvasia, kurią jis mums davė, suprantate? Su Dievu neįmanoma bendrauti kūniškai, kadangi Dievas yra dvasia. Raštas sako, kad kūniškas žmogus jis nesuvokia dvasios dalykų, jie jam atrodo kvailystė, jis net jeigu norėtų, nesugeba jų suprasti. Todėl mūsų kūniškumas, kūniškoji ta dalis, kur yra sugadinta nuodėmės, jinai niekaip nesuvoks Dievo, net jeigu norėtų, jinai neturi kuo. Todėl Dievas mums davė naują dvasę, kad mes galėtume jį suvokti, jį suprasti, su juo bendrauti. Kad mes galėtume matyti dvasios pasireiškimą šitame gyvenime, suprantate? Todėl Dievas šiandien myli tave, kaip myli Jėzų Kristų, nes tu turi Kristaus dvasę, supranti? Jisai negali tavęs nemylėti, jam neišeina. Tu jiems laikėsi patrauklus, nes įtraukia prie sūnaus, jis myli sūnų. Todėl jis myli tave. Žiūrėdamas į tavo naują dvasę, jis tave myli, jis tavęs nori, jis tavęs laukia, jis tave priima, jis tavim džiaugiasi. Ir Dievas, kaip sakant, yra teisingas, mylėdamas tave ir mane, jeigu mes turime jo sūnaus dvasę, kadangi jis myli sūnų. Nemylėdamas mūsų, jis elgtųsi neteisingai, supraskite. Todėl ką norėčiau pasakyti pabaigai, tam, kad sugebėtume gyventi dvasinių žmonių gyvenimą, kokie ir esame sukurti būti, mums reikia liautis mačius save vien kaip tik va tas kūniškas asmenybės, taip kaip kūniškumą apibrėžė Biblija, vien tik pagal savo tą seną gyvenimo būdą, vien tik pagal savo seną neatnaujintą sielą, reikia liautis žiūrėjus į save taip.
reikia pradėti tapatinti save su tuo, kas mes esame dvasioje. Štai kur yra didžiulių, grandiozinių, užtikrintų pasikeitimų į gerą pradžią. Ir iš tikrųjų čia mes prieiname prie kito labai svarbaus dalyko, kuris yra susijęs su mūsų tema, labai rimtai susijęs. Šiandien bažnyčia yra tapatybės krizė. Krikščionis nesuvokia savęs kaip Dievo vaikų. Jie suvokia save kaip tos senų žmonės, kokie yra įpratę būti. Bet supraskite, krikščionybė vyksta tas grandiozinis pasikeitimas. Į mūsų eina paties Dievo dvasia. Mes iš tikrųjų esame kitokie žmonės. Mes tampame tais naujais kūriniais Jėzuje Kristuje. Be Jėzaus Kristaus mes netampame naujais kūriniais. Ir kiek krikščionis suvokia savo naują tapatybę, kaip Dievo sūnaus tapatybę, va tada, jeigu taip galima sakyti, jis atriša Dievui rankas, suprantate? Tada Dievas jo gyvenime gali veikti, gali jam kalbėti, gali jį nukreipti, taip kaip veikia kalbėjo ir nukreipdavo savo sūnų. Ir rezultatų laukti ilgai nereikia. Bet krikščionisgi taip negalvoja. Jie tą pat nesavęs to savo senojų žmogum, vis reikia stengtis, gerėti, nusipelnyti, keistis. Ir jiems bažnyčios yra primenama, kas jie tokie yra, kad čia per daug nesitikėtų, nešokinėtų. Ir žmonės nesupranta, kodėl Biblijoje parašti vieni dalykai, kažkiek stebuklai vyko apaštalų darbuose, o pas mus kodėl nieko nėra. Todėl, kad apaštalai gyveno, suvokdami save, savo tapatybę, jie žinojo, kas yra dvasia, suprantate? Jie gyveno tai atsiremdami, o į ką atsiremdami šiandien gyvename mes, kuo mes šiandien save laikome. Tai yra svarbiausias dalykas, tai yra posūkio taškas. Žmonės turi suprasti, kas jie yra, savo naują prigimtį. Va tai yra tas šaltinis, kuris atveria dangų žemėje. Ir iš tikrųjų, net jeigu tu kažką padarė ne taip, net jeigu tu nesi tobulas, net jeigu tu prašovai pro šalį, dvasia nuo to nesikeičia. Ir Dievas vis tiek veikia tavo gyvenime. Tu vis tiek ateini prie malonės sosto ir gauni pagalbą, kai tau jos reikia. Bet reikalas tas, kol tu pats taip negalvoji, tu pats save stabdai. Tu save smerki, tu save kaltini. Ir tu nesikreipi pagalbos ir tu jos nesugebi priimti. Ir vėl užsidaro ratas, iš kurio neišlendama. Ir aišku, čia pasakysiu dar vieną dalyką, kuris pastovi yra kalbamas, kad nuodėmiauti yra galima, nes Dievas, suprantate, už nuodėmės nebebaučia. Šitas priekaištas ir sakomas labai dažnai, noriu dar kartą pasakyti ir apie tai kalbu. Nuodėmė vis laiką atneša mirtį. Nuodėmė niekada nebuvo nei Dievo valia, nei Dievui jį kada nors patiko, bet jeigu tu suprasi, kokią didžiulę kainą Jėzus sumokėjo tam, kad tau būtų atleistos nuodėmės, jeigu tu tai suprastum, jaučiu, kad nebenorėtum nuodėmiauti, supranti? Nes tu niekini Dievo sūnų nuodėmiaudamas, supranti? Jisai atkentėjo už visas tavo nuodėmes. O tu eini, kaip sakant, ir grįžti į seną gyvenimo būdą. Ir kiek žmogus gyvena iš savo naujos prigimties, naujos tapatybės, dvasia, kur yra tavyje, jinai nenori nuodėmiauti, supranti, pas ją nėra tokių norų. Pavokti, apkalbėti, pasidžiaugti, kai kas nors, kaip nors blogai įvyksta, nes čia tipo va, dabar tu tokiu būdu gali atkeršyti kažkam. Tai nekyla iš tavo dvasios. Tavo dvasio nėra tokių polinkių iš viso. Bet nežiūrint į visą tai, aš galiu pasakyti, Dievas tavęs nebaudžia už nuodėmes. Nei vieno žmogaus nebaudžia už nuodėmes. Ir nepyksta Dievas ant nuodėmių, bet nuodėmė turi savo pasekmes. Sėjame nuodėmes, pjauname mirtį. Nuodėmė yra nu, kaip velnio teritorija. Ten, kur yra nuodėmiaujama, ten, kur yra elgiamasi priešingai Dievui, priešas visą laiką keliauja, jis ten gyvena. Laiškas romiečiam 6.16 aiškiai sako, kad tu savo norų palendi po valdžią to, ko klausai, kam paklusti. Supranti? Jeigu tu klausai Dievo, jo žodžio, nu kaip sakant, tu palendi po Dievo valdžią, tu rodai, kad Dievas yra tau valdžia, tau galva. Bet jeigu tu klausai va pagundimo, geisk, vok, atsikeršyk, nekesk, netleisk, tai tu palendi po velnio valdžią, nes, nu, kaip, tai tu palendi po valdžią to, kas įkvėpia tokius dalykus, supranti, pats tai darai. Ir kiekvienas krikščionis, kuris turi tą nuostabę, Dievo sūnaus dvasę, bet pasirenka nuodėmiauti, jis atidaro duris tiek į savo sielą, į emocijas, į protą, į mąstymą, tiek į savo kūną priešui. Ir priešas, patikėkite, du kartus jo kviesti nereikia. Tu leidi, kad tave niokotų, supranti? Ir tada neišvengiamai bus baimė, chaosas, nesusivokimas, depresija, panikos priepoliai, noriu gerų santykių pastovėje nutrūksta, neatleidimas, nesiseka, neišeina, nematau išeities, nežinau, kokią pusę eiti,
bus finansinės problemos, sveikatos problemos ir visokios kitokios. Nuodėmė turi pasekmes. Klausimas, ar tau jų reikia? Bet pasikartosiu, tai nėra Dievo bausmė. Dievas, kaip sakant, čia yra ne prie ko. Todėl visiems sakau, kiek tik galite, iš karto uždarykite visas duris. Jeigu gyvenate nuodėmėje, žinote, kad tai yra ne tai, kaip turėtų būti, nutraukite, išeikite, atsiskirkite, pabaikite, nes jūs atidarote pats sau, pats į savo gyvenimą atidarote duris tamsai, kam jums to reikia. O paskui meldžiatės, Dieve, padėk, Dieve, padėk, Dieve, kodėl taip yra. Nu tai ką pats darai, pats gisėjai, pats ir pjauni. Ir kai jau nusidedi, tai bėk ne nuo Dievo, bėk pas Dievą. Prisimink, kas tu esi dvasia ir sakyk, Dieve, aš dėkoju tau, kad aš esu išteisintas, kad mano dvasia gali stovėti tavo akivaizdu, tai yra šventa ir kad aš galiu gauti pagalbą reikiamų metu net ir dabar. Ačiū tau, kad tu manęs nekaltini, kad Jėzus buvo nubaustas už visas mano nuodėmes. Ir iš karto tiesiog nusisuk nuo to, ką darėjai, priimk Dievo apvalimą, priimk Dievo atleidimą ir tokiu būdu išlaisvink tavį esantį dvasios gyvenimą, jos gyvybę į savo sielą, į savo mąstymą, į savo protą, į savo emocijas ir tai taip pat pasieks ir tavo kūną. Taigi, baigėme šitą mokymą. Tikiuosi, kad jūs įgyjote, kad jūs praturtėjote, kad jūs kažką gavote, supratote. Tikiuosi, kad tai jums bus pagalba ir pastiprinimas bendraujant su Dievu, pažįstant Dievą tokį, koks jis yra. Ir kad jūs gyvensite taip, kaip jums skirta gyventi Jėzuje Kristuje. Būkite palaiminti. Geros dienos. Džiaugiamės, kad klausotės mūsų kanalo. Tam, kad nepraleisti sekančio video, būtinai užsiprenumeruokite kanalą. Reikia paspausti raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti ir paspauskite varpelį, kad gauti pranešimą apie naują video. Pasidalinkite šio video su jūsų draugais ir prisidėsite prie gerosios naujienos sklaidos šiame pasaulyje. Puiki naujiena! Išleidome pirmąją Andrew Womą knygą lietuvių kalba – Tikroji Dievo prigimtis. Ar Dievas visiems atleidžia? Kada ir už ką Dievas baudžia? Senojo testamento metu Dievas buvo kitoks negu Naujojo testamento metu. Jeigu jūsų galvoje kyla šie ir panašus klausimai, tai šita knyga yra skirta jums. Knyga jau tapo didžiuliu palaiminimu daugeliu žmonių ir padėjo sustiprinti asmeninius santykius su mūsų kūrėju ir gelbėtoju Jėzumi Kristumi. Tam, kad užsisakyti knygą, parašykite mums adresu haris@haris.lt. Pastovius klausytojus kviečiame prisijungti prie proto atnaujinimo Dievo žodžių studijų pagal Haris Biblijos koledžo medžiagą. Jau keliose Lietuvos miestuose vyksta proto atnaujinimo Dievo žodžių studijos pagal Haris Biblijos koledžo medžiagą. Daugelis žmonių yra palaiminti ir pripažįsta, kad Haris Biblijos koledže sudėtingi dalykai išaiškinami labai paprastai ir visiems prieinamai. Bendravimas grupėse vyksta gyvai ir nuotoliniu būdu. Parašykite mums elektroniniu paštu haris@haris.lt ir mes padėsime jums susirasti arčiausiai jūsų esančią grupę. Džiaugiamės, kad šis tarnavimas, ši žinia atneša palaiminimą į jūsų gyvenimą. Jūs galite tapti šio tarnavimo dalimi. Nuorodą, kaip tapti šio tarnavimo partneriu, jūs rasite šio video aprašyme. Priminame, kad jūs galite palikti atsiliepimą, liudijimą ar užduoti klausimą žemiau po šio video. Jeigu jūsų klausimas ar prašymas konfidencialus, jūs galite jį pateikti per mūsų svetainę arba elektroniniu paštu haris@haris.lt. Dėmesio, tai labai svarbu. Norime dar kartą priminti, jog mūsų viešpats Jėzus Kristus jūsų nekaltina. Dabar nebėra pasmerkimo tiems, kurie yra Kristuje Jėzuje. Juk gyvybė teikiantis dvasios įstatymas išvadavo tave iš nuodėmės ir mirties įstatymo. Susitaikykite su viešpačiu. Laiminame jūs iki pasimatymo.